Man pačiam tos knygos būna svarbios ir įkrenta į širdį tam tikrais gyvenimo etapais ir tuomet galbūt man labai tinka viena knyga, o kitam žmogui negali netikti. Bet man, sakykime, man didelį įspūdį paliko Viktoro Pelevino kūryba ir turbūt atitiko ir laikmečių, ir tuo pačiu meniškumu ir visos jo knygos man yra artimos. Taip pat dabar skaitau John Berdeto visą trilogiją, dabar jau šią naują knygą. Taip pat Michaelio Hulebeko romanai, sakyčiau, man irgi buvo svarbus formuojantis savo skonį ir tiesiog tikrai manau, kad galiu rekomenduoti, bet tai vėlgi aš nesu literatūros ekspertas ar kritikas, tai yra pripažinti kūriniai, pripažinti autoriai ir jų yra labai daug. Aš manau, kad tiesiog reikia ieškoti, skaityti ir kiekvienas susiras gerą knygą, kuri gali tapti jo gyvenimo knyga arba bent jau kokių nors metų ar laikotarpio knygą.